Karibinės armijos 20-ųjų metinių garbei Kaune įvyko motokrosas. Krose dalyvavo geriausiai Kauno motociklistai. Kariuomenės motorizacija šių laikų kare turi didelę reikšmę. Motosportas padeda paruošti žmonės tarybinei armijai, padeda atrinkti geresnius mašinų tipus. Įvairių klasių mašinomis laimėjo Stasys Knizelis, 12 km pravažiavęs per 19,5 minutės. Kostas Miloševičius 15 minučių ir 15 sekundžių.